Sveiki sugrįžę į ShedBuilds, aš Nerijus ir čia turime K-Swapą 5 Civic. Nepamirškite paspausti like ir subscribe, o šiandien keliamės į praeitį ir pažiūrėkime, kaip jisai čia atsidūrė. Buvo sunku, bet įdomu. Važiuojam! Sveikučiai, kita diena. Toje paletėje randasi K24 svapas. To viską išpakuojam, kabinam, vežamės į vidų, avdam greičių dėžę, iš 2 ar 3 dėžių darom vieną greičių dėžę su blokiruotę. Na ir ką, tuomet viską sulipdam atgal į krūvą ir keliam į kėbulą. Eilinė diena garaže. Tęsime darbus toliau prie Civico. Jau gana nemažai surinkta. Netgi salonė dalis, šitą visą reikia surinkti, bet laidynas jau išvedžiotas, pečiuką liko užkabinti, vairas jau prisuktas. Sakykime, darbai juda teisinga linkme. Kuom galiu pasigirti, kažkur yra surinkta greičių dėžė. Kur jinai yra? Nežinau. Va, turime surinktą greičių dėžę, nudažytą, dėja šio proceso nefilmavo, tep-lep ir padarėm. Šiandien išsivalysime šitą variklį, kai aš nekenčiu, kai šruotasi viską čia uždažo. Nes tipo, kad matytume, kad ardėt. Taigi aš susirinkinėju tvarkingą mašiną, tai vis tiek viską valysiu, tai dabar dar ir dažus reikia nuvalyti. Nesmė. Tai tuoj viską nusivalom. Čia dar liko dėžės detalių atsarginių. Nusivalom variklį, nusišviečiam, nusidažom, pakeičiam smagartį su sankaba ir bandom galą kelti. Bendrai prieš keliant dar reikia pakeisti porą kūro, tai yra ne kūro, o stabdžių vamzdelių, jeigu aš jos turiu, o jeigu ne, tai keliam svapą ir tada grįžtam į saloną ir pabaigim ten surinkti. Tai kol kas situaciją turime tokią. Kibam prie darbų ir žiūrim, kas gaunasi. Važiuojam. Taigi išsivaliau variklį. Dar vietomis šiek tiek pravalysiu ir tada riebalinsiu ir bus galima dažyti. Kas yra keista, šitie nelemti fosforiniai dažai, čia matyti tie patys, kur ir šitie grafitininkai piešia ant sienų. Tai, žodžiu, sunkiai valas. Čia yra gerai prilipa, nežinau. Tai dar kažkiek pabandysiu pavalyti, tada viską nupučiam motik dažais. Ir tada viską pradedam surinkinėti atgal į krūvą. Dėžę, variklį, viską. Dar tiesa, prieš tai įsimsiu karterį ir pakeisiu tepalo pompą į TPR tepalo pompą ir uždėsiu aliumininį karterį. Darom toliau. Tai turim tokį vaizdelį, nudažėm variklį, karteris, kaip matot, liko vis dar žalias, bet čia viskas gražu, uždėjau įsirbimo kolektorių, liko uždėti trampetus, kurie yra mano šiek tiek sutrumpinti, ir prisukta apatinė įsirbimo kolektoriaus detalė, bet
kažkur labai saugiai padėjau varžtukus būtent šitam reikalui, dabar reikia susirasti juos. Tai pradžiai užsidedam tada aušinimo kanalus, NOX sensorių, starterį, tada surinkam įsiurbimo koliką iki galo ir pradedam kabinti generatorių, vario stiprintuvą ir kitus dalykus. Eilinė diena garaže ir šiandien ką? Šiandien darome toliau Civiką. Iš tiesų darbai po variklio skiriami šiek tiek atsikėlė, nes pradanginau tepalo pompą, tai užsisakiau naują dėvietą, nes čia toksai biudžetinis, bet geras variantas bus. Eigoje papasakosiu, ką darau ir kodėl. O dabar ką? Dabar šokam į saloną, sutvarkom visą šitą betvarkę. Ir pabaigai, nežinau, žiūrim, darom ir žiūrėsime, kaip mums sekasi. Važiuojam. Tai ką padariau, apsitvarkiau laidyną, kur galiu, visur jį prisisegiau. Sugalvojau su draugo Aivaro pagalba, va čia pritvirtinam kompą. Įkniedijom, ten va šiek tiek matosi rivet nutsus, kniedės tokias susriegiu. Įdėjom spaceriukus ir prisukom va kompą. Dabar iš galo prisijungs laidynai, dar įsileis iš variklio skyriaus laidai nuo pačio varikliaus. Ir po to jau, kai viskas susiseks, gražiai viskas suseksim, kad nebesimatytų. Nu, iš esmės atrodys, kaip čia, va taip va maždaug, tuščia gražu, tai netgi išėmus ir kilimą atrodys gana tvarkingai. O dabar ką, dabar šaunu panelę į saloną ir tada prisisuku saugiklinę, prisivedam laidus į anas duris ir bandysim gal sudėti langų mechanizmą ir atgal įdėti stiklus. Tai surinkau laidų pynę visą, prisegiau, prasivedžiau, ten dabar bus viskas paslėpta ir prisekta iš vidinės pusės. Tai dabar liko susirinkti visą tą šlamštą į kažkokią dėžutę, išsivalyti čia viską, kad būtų švaru gražu, atsinešiu kilimą, atsinešiu panelę ir viską sudėsiu į tam skirtas vietas. Šiandien dėsime variklį į vidų. Ne šitą dėsim variklį. Va, štai va, ten va kažkur. Dėsime, kad 20 pagaliau į vidų. Bent toks planas šiuo metu yra, kiek čia tų valandų. Na, iš tiesų ne 6, o 5 valandas vakaro. Nes dar laiko nepersakau laikrodis kaba man per aukštai. Tai susitvarkau stalą, atsitempiu variklį, pakeičiu tepalo pompą. Žvaigždė VTC iš 25 laipsnių iki 50 laipsnių, tepalo pompą, karterį, viską užklijam, žirmetinam ir užmetam sankabus visko ir važiuojam toliau. Tuomet keliaujam į variklio skyrių ir maunam viską į savas vietas. Tai ką, čiumpam jauti už ragų ir žiūrim, kas čia šiandien gausis.
Taigi, galvojau prisuksiu tepalo pompą ir tada ir viskas, bet radau skirtumą. Taigi, čia turime FN2 tai per tepalo pompą. Jį turi balansuoklius, jei galima pavadinti tai balansuoklis. Ir čia turime K24A3 balansuoklius. Tai ir va čia yra visas skirtumas, kurio čia nėra. Tada, tai iš šitos vietos tai peras sukasi daugiau ir dar viduje yra krumpliukas, kuris irgi leidžia varikliui suktis šiek tiek daugiau apsukų. Tai va, pagaliau matome realybės skirtumus. Ir dar vienas svarbus dalykas. Čia yra ta dalis, kuri remiasi į bloką. Tai matote, tai pero yra aklina, K24 yra su išpjevom. Ir mes tai pero negalime sudėti, nes įsirėmė į varžtus, tiesiog skiriasi dizainas. Tai mes tiesiog, kad galėtume sudėti tai pero tepalo pompą, uždėsime K24 šitą ir priveršime pagal servis manualą. Tai ką dabar dedam atgal, indeklus sudėsime aišku nuo tai pero, kad būtų tie patys indeklai, kurie ten ir buvo. Ir surinksime dabar jau viską atgal į krūvą. Na va, atrodo, kad jau viską žinai apie K seriją, bet sužinai dar naujų dalykų. Tai va, balansuokliai be papildomų balansuoklių ir K24 balansuokliai su papildomais svarmenim. A few moments later. Taigi, nesėkmė, nesurinkau variklio, užstrigau lygioj vietoj, nes, norisi kaip geriau, bet gaunasi kaip visada. Bet sužinojom dar daugiau naujų dalykų. Tai dabar keliaujam prie to, kokiegi yra skirtumai tarp pero tepalo pompos ir akordo, kuris dirbant žemų sūkių ir peras dirbant aukštų sūkių. Tai žiūrim. Taip. Pagrindinis skirtumas, jeigu atkreipsite dėmesį, tai yra šitas nužulnumas, o šito nužulnumo čia nėra. Tada pasižiūrėjus, čia atrodo va taip, o čia taip. Labai panašu viskas, bet iš tiesų ir skiriasi. Ir tada pats įdomiausias dalykas, čia buvo tas vienas nužulnumas, o dabar apie antrą nužulnumą. Pasiimam tai pero, padedam greta akordo ir dabar atkreipkite, palaukit, patolinsim vaizdą. Atkreipkite dėmesį, čia yra visiškai nužulnų gražu, o akordė yra visiškai stačia. Na ir dabar yra tas momentas, kaip galėčiau paimti šitą krumplį tepalo pompos, sudėti į akordą, sudėti tos balansuoklius, su šypsena paimdėti ir važiuoti. Bet realybė yra tokia, kad neaišku, kas bus. Tai darom kaip savo, nesinori kažkokių turėti nesąmonių. Dėsime K22 tepalo pompą. Jei reikės šiek tiek įpjauti, kad jinai apeitų šitas vietas. Užkimšti, ištraukti su medvaršiu šitą purkštuką. Čia įsukti varžtą ant klijų ir surinkti viskas su įprastinė tepalo pompa. Tai šiandien turime tokį kiekį šroto. Na dabar jau šrotas, nes išrinkau. Šiaip galima surinkti tas tepalo pompas ir jos dar bus geras, bet, ta prasme, FN2 tepalo pompa ne Bolton, nes įsirėmė į šitas vietas. Turime, matote, aš čia jau šiek tiek pjoviau, bandžiau, matot, yra varžtų įspauda 1, 2 ir čia 1, 2. Tai dėja, bet taip nesigauna kaip norėjosi. Tai šiandien turim tai, ką turim. Kitą dieną tęsime darbus. Tai tiesiog uždėsime K22 tepalo pompą. Arba, galima būtų palikti K24A3 tepalo pompą, bet aš noriu sukti šiek tiek daugiau. Taip, tai bus papildomos išlaidos, bet, yra kaip yra. Taigi, po nesėkmingo vakar tepalo pompos dėjimo,
Šiandien turime naują tepalo pompą, naują grandinę pompą, čiuožiką. Na, žodžiu, viską, ką reikia, kad sudėti. Tai dabar iškart sudedam ir pagaliau viską susukam atgal. Pirma nedidelė problema. Tie, kas dės K20 A2 tepalo pompą ant K24, va matot, neužsideda. Tai šią dalį, pabandysiu parodyti pirštu, šią dalį reikia nusipjauti. Tai dabar užkimšime tepalo kanalus, kad neprikristų drožlių, atsižymėsime su markeriu ir atpjausime tiek, kiek nereikia, kad jinai va tai va prisiglaustų. Dabar va trukdo, tai to tai ir padarysim. Cheat kodai. Tai variantas vienas, visą šitą dalį susidėti nuo, gal šitos tik tai iš tiesų užtenka nuo Civico EP3 arba padaryti kaip aš. Tai paimat, šiaip K24 jinai stovi, va tai va, į viršų žiūri. Mums reikia, kad žiūrėtų žemyn. Tai ką aš padariau, aš išgrėžiau dar vieną skylę. Ir čia va tokį va įdubimą padariau. Ir viskas. Ir va, mes turime tokį kampą, kokio mums reikia. Tai čia, jeigu iš K24 darot, tai manau vienas iš pigesnių sprendimų, arba galima nupirkti bilietą aliumininį tokį, kur jau sukinėjasi aplink visą ašį. Tai kaip matote, dangtelį irgi jau uždėjau, liko uždėti vožtuvų dangtelį, padaryti porą skylučių vakuumams siurbimo kolektoriuje ir ką, smagratis, sankaba, dėžė ir galim bus keltis jau į variklio skyrių. Na, kaip matote, prisukau savo šoninę pagalvę, galinę. Dabar einu, pasikabinu variklį ant keltuvo ir važiuojam čia ir bandom prisukti viską į savas vietas. Na ką, variklis
oficialiai kabo. Variklį turime viduje, liko pajungti laidus, įdėti radiatorių, keletą daviklių, aušinimo žarnas, pervežti keletą neprivirštų varžtų, uždėti galinį kronšteiną, išmetimo kolektorių. Na ir oficialiai kaip ir turime K-Swap Spoon Style 5. Lemą, kaip gerai atrodo. Svarbus dalykas, mano pagalvės yra padarytos tokios, kad variklis kabo šiek tiek aukščiau nei su pirktiniam, bet yra galimybė dėti ir pirktinių aukštį. Tai dabar jisai yra iš tiesų gan aukštai, todėl kapotas, jeigu matot, yra išpjaustytas. Tiksliai neatsimenu, bet man regis reikės Mugen kamštelio, nes jis yra žemesnis nei šitas, bijau, kad lies, tai dabar reikės atsargiai užverti kapotą ir pasižiūrėti. Taip pat reikia pasižiūrėti, kur statyti MEP sensorių, ar jisai stovės ant sklendės ar ant įsiurbimo kolektoriaus. Na ir likusios smulkmenos. Kaip ir sakiau, vaizdas atrodo super. O jei jums patinka tai, ką aš darau, nepamirškite paspausti like ir subscribe, jie tikrai padeda. Daugiau video artimiausiu metu. O šiandien matyti tiek.